Ant aukšto kalno augo trys medžiai ir jie turėjo savo didžiąją svajonę. Pirmasis galvojo, kad kada nors savyje talpinti didžiausius pasaulio turtus. Antrasis svajojo apie jūras ir tapti laivu ir vežioti galingiausius karalius. O trečiasis vis žvelgdavo į dangų ir galvodavo, niekur nenori iš šitos vietos keliauti. Tik kad į mane pažvelgę žmonės būtų arčiau Dievo. Bėgo metai, vasaras keitė žiemos ir vieną kartą trys medkirčiai atėjo ir nukirto tuos medelius, tuos medžius. Vieną nugabeno į staliaus dirbtuves ir jis labai apsidžiaugė, galgi pagamins lobių skrynę, bet te padarė ėdžias. Antrasis buvo nugabentas į laivų statyklą ir galvojo apie gražiausią, ištaigingiausią laivą, bet te padarė tik varganą žvejų valtelę. O trečiąjį medkirtys, parsinešęs namo, įmetė į duobę ir paliko iki laiko. Bėgo metai ir štai ėdžios išgirdo balsą. Vyras sako, būtų gerai pasigaminti lopšį, bet moteris sako, puikiai tiks ir šitos ėdžios. Ir padėjusi šieno, paguldė savo naujagimį. Kai užtekėjo žvaigždė, viskas nušvito auksu. Ir suprato, kad savyje talpina patį didžiausią lobį. Po kiek laiko, vieną vakarą, į valtelę įžengė ir lipo nepažįstamasis pakeleivis. Bet jis tuoj ir užsnūdo. Kai kilo ežere ir audra ir bangos, jį pažadinęs, jis rankos mostu sustabdė ežero, įsibangavusį ežerą ir vėjus. Ir valtelis suprato, kad savyje gabena patį galingiausią karalių. O vieną penktadienio rytą pradėjo ieškoti ir pasigėdo vieno medžio gabalą. Jį ištraukė ir uždeda žmogui, kuris jį nešė per miesto gatves. Ir daugelis jį palydėjo plūdimusi keiksmais ir aimanom. Negana to, tą žmogų dar prikalė prie to medžio. Ir jis dvi dienas gedėjo ir aimanavo iš liūdesio ir skausmo. Bet trečią dieną ant medžio sudūrimo, kur susiejo skirsinis ir išilginis balkis, pražydo kėlis. Ir jis suprato, kad ne vienas nebuvo taip arti Dievo, kaip jisai. Kaip svarbu atpažinti ir pastebėti Dievo buvimo ženklus savo gyvenime. Kad įsikūnijęs Dievas, kuris tapo žmogumi, pašventino žmogaus gyvenimą ir iškėlė jį į begalinę vertę. Dievas visuomet pasilieka su mumis. Ne tada, kada galvojam, kad esam vieni apleisti, nesuprasti. Šventos Velykos, tai prisikėlimo šventė. Tai mūsų krikščionybės esminis pamatas, tas pagrindas, ant kurio statomas visas krikščioniškas gyvenimas. Sveikinu visus savaitės žurnalo skaitytojus ir visus Lietuvos žmonės su Kristaus prisikėlimu. Tegul prisikėlusio Kristaus džiaugsmas ir jaunatviška jėga prikelia kiekvieną apsnūdusį, be vilties žmogų, apleistą, tegul
Jėzaus meilės ir artumo šviesa pripildo mūsų širdis, o iš mūsų širdžių te pasklinda į visą mūsų tėvynę. Kristus prisikėlė. Būkime džiaugsmingi, būkime viltingi, būkime kupini meilės, užuojautos ir gailestingumo. Ačiū Jums.